De când Gumas era pe moaie și nu știu cum am părintea, Tertare și Jode și Velgeli Ahemos Grupes at Stoa, Conor Genio Nazelski, Io Firmos Xiao Gumas, Udvis Gatras, Udvis, Prezidentas Valdivos, Kire 10 tūkstančių litų, kad ši konferencija būtų suorganizuota, nors ir sunkiai, bet vis vien šitą padarė. Tad su pagarba tarkite žodį. Gerbiamas prezidentas Junkeris, gerbiamas prezidentas, iš tiesų man sunku kalbėti už vieną vertus po tokių gražių prasmingų, jaudinančių nuoširdžių žodžių, kurie buvo pasakyti kanclerio. Iš tiesų sunku kalbėti vietoj mūsų prezidento, pramonės prezidento, koncerno Achemos grupė, nepriklausomybės akto signataro, daktaro Bronislovo Lubio. Tačiau, norėčiau perduoti kai kurias mintis, kai kuriuos palinkėjimus jo, šiuo metu pasitikėjimus konferencijai. Taip, šiandien koncernas vienas iš didžiausių Lietuvoje. Koncerne dirba 6 tūkstančių žmonių įvairių tautybių. Koncernas pagal apyvartas, mes esame treti Lietuvoje, iš kiekvieno milijardo litų, mūsų apyvartos pagal apyvartą metus esame dengiami Lietuvoje. Taigi aš turiu mes didžiulę ir prasmingą rėmimo programą socialinių įvairių programų, greta dalykus, remiu studentus, mokslininkus, įvairius renginius ir taip toliau, kaip ir prezidentas užtikrino dar, kad šią kryptį, kaip identiteto, tautiškumo išsaugojimą, lemia tendencijų visom išraiškom. Todėl aš manau, kad šita konferencija nesibaigs, bus jų ir daugiau, ir aš manau, kad tikrai mes galime to pasirasime ir surasime. Antra, kaip aš minėjau, mes esame tokie nacionalinis kolektyvas. Beveik pusė Lietuvos dirbančiųjų dirba koncerno Achemos grupė. Beveik pusė. Beveik tautybių žmonės. Aš galiu pasakyti, kad mes neturim jokių tarp nacionalinių, net mažiausių konfliktų. Mes gerbiam ir mylim kitus, ir norim būti gerbiami ir mylimi tam patys. Ir trečias dalykas, iš tiesų mes problematiškai žiūrim, kad su didelė viltim žiūrim į jūs ir į konferenciją ir linkim, kad jie neprasidėtų po kažkokių iniciatyvų. Tų konferencijų būtų daug, reikia jos kad atveikų konferenciją, kokį dalyką yra tokią problemą, kaip emigracija. Jeigu mes nepažadosim ir nesustatysim tos emigracijos, kuri vyksta dabar Lietuvoje, nors pas mus ekonominė, kokį sakyčiau, bendro padėtis, galbūt publikos sakymus, kiek geresnė negu pas kitus, bet mes jau šiandien taip sunkiai alsuojame, labai neužilgo gali atsirasti pačių įvairiausių tautybių žmonių Lietuvoje ir gali prisiminti savo problemų, apie kurias šiandien tikrai kalbame. Nepraudokite, aš nuo savęs norėčiau pasakyti. Nežinau, ar dar yra, taip gražiai buvo pristatinėjimas arkivyskupas Lankevičius, aš nežinau, ar yra dar pasaulyje, sakykime, valstybių, kur kunigai būtų apdovanoti aukščiausiais kūniniais ordinais. Pas mus netgi visa grupė kunigų tame tarpe ir arkivyskupas, kiek aš žinau, yra apdovanotas aukščiausiais kūniniais kryžiaus ordinais. Ja, kaip sakant, pamatuotai, aš norėčiau jam, jo sakykime, buvo vienais laikais, buvo vienoj kryptį, laikai keičiasi, buvo kitoj kryptį. Taigi aš noriu palinkėti tai sveikatos, entuziazmo ir nenuleisti rankų. Manau, kad sutelkus ir suglaudus pečius galima pasiekti keturių klinikų. Ačiū.